ką daryti reikia. Nu tai vėliau dabar. Jūs pradėkite. Labai diena visiems mūsų draugam, vaikam, tėvam, giminėm. Mes jau šiandien atvažiavom į Kazakstaną ir dabar apsistojam pirmam dideliam mieste Kustanai. Visi sveiki, visi nepavargę, nuotaikos geros, kelionė vyksta puikiai ir mes visi siunčiam jum linkėjimus. Pamojam ranką. Alio. Ačiū. Ačiū. O jeigu kas nori asmeniškai, gali įdėti irgi. Jo, bali, ateik, mamai, sakyj, mamai. Eik, šeimai, įsidės tau šitą virgą ir... Linkėjimai, linkėjimai, visiems pažįstamiems. Nu, bali, dabar tu. Tai kodėl, nu, įdomu žmonėm bus, nu, negi sunku. Nu, grįžt. Mamai, tėvui, nu, eik. Iš Almatos.